Welcome all members of the committee to our meeting. With no objections, our draft agenda was adopted. As part of our agenda, our committee will be discussing its draft report under point 5. The report is currently only available in English, having been received from the co-rapporteurs only earlier this week. Our discussion today, however, just provides the opportunity for request exchange of views, as no formal vote is to take place before the next committee meeting, after which it will be, as usual, submitted to the Euronest Parliamentary Assembly for adoption. Dabar einame prie pašto dėžučių, kur mes irgi surandam korespondenciją mums skirtą. Ir galit matyti, kad čia yra Lietuva. Ir abėcėlės tvarka mes čia esam visi sudėlioti. Aš nežinau, kas toje dėžutėje yra, bet pažiūrėkime. Va, ir jinai dabar tuščia, tai reiškia, kad mano padėjėjai šį rytą čia jau buvo ir korespondencija man skirta pasiėmė. Šalia broliai Latviai ir kitos draugiškos ir mažiau draugiškos tautos, bet bendrai mes čia esam visi ne tik tai, kad vienos sąjungos nariai, kolegos, vienoje institucijoje dirbantys žmonės, bet iš tikrųjų žmonės, kurie nuolat ieško sąlyčio taškų, supratimo, net ir pačiais skaudžiausiais klausimais. Judėjimas šitame aukšte yra labai didelis, Europos parlamente nuolat labai daug svečių iš įvairiausių šalių ir tai įvairiaus amžiaus grupės, gali būti jaunimas, kaip dabar matome čia dešinėje, bet gali būti ir pensininkų grupė. Na, o ši parlamento dalis, kuri čia dabar yra prieš mus, yra vadinama, tai yra tiltas, kadangi jis jungia du pastatus ir jis vadinamas Konstantino Karamanlio tiltu. Labą dieną, sveikinu visus iš Europos parlamento Briuselyje, visus protų mūšio organizatorius ir dalyvius, linkėdamas sąžiningos kovos ir kad šiandien nugalėtų daugiausiai žinantis apie Europos Sąjungą ir sumaniausiai. Aš pati bevelyju dalyvauti protų mūšiuose, o ne grumtynėse, kovose be taisyklių ar buldogų kovose po kilimų, o Lietuvos politikoje vis dar pasitaiko. O dabar mano klausimas jums. Kas yra Eurolat arba Eurolat parlamentinė asamblėja? Kada buvo įkurta Eurolat ir ką bendro tai turi su Lietuva? Mes dabar atvažiavome į 11 aukštą Europos parlamente Briuselyje ir galit pasižiūrėti, čia matosi Briuselio panoramą. Šiandien diena netokia graži kaip Strasbūrė, bet vis tiek jau nebe žiema, jau šiek tiek pavasaris. Ir čia šitame aukšte yra mano darbo kabinetas, kuriame aš praleidžiu tikrai daug laiko ir prie kompiuterio ir rengdama pranešimus ir rezoliucijas, pataisas dokumentam. Aplinkui sėdi ispanai, Europos liaudės partijos frakcijos ispanų delegacija. Čia kaip matote, ir įeisime tai jų kabinetą. Aplinka čia darbinė,
darbo vietos iš tikrųjų dvi oficialiai, bet mes esam pasidarę daugiau, nes čia visada dar būna ir stažuotojų. Aš kviečiu pasižiūrėti, čia yra plakatai renginių, kuriuos aš buvau šeimininkė tų renginių čia Europos parlamente. Ir jie patys pirmieji, tai dar yra mano pirmosios kadencijos Europos parlamente, dabar neatsimenu, kokie tai galėjo būti metai, bet kaip matote, yra 2005 metai, Kolumbija ir yra Lietuvos nepriklausomybės dienos minėjimas ir valstybės dienos minėjimas, yra Europos Sąjunga Taivanas, irgi Lietuvos valstybės dienos minėjimas dar vienas renginys, yra Lietuvos vardo tūkstantmečio minėjimas, yra Pietų Korėja, Bangladešas, žodžiu, geografija plati. O čia yra mano kabinetas. Kviečiu jūs užeiti į jį. Na ir jis, kaip matote, yra nedidelis, bet visko, ko reikia darbui čia. Viskas, ko reikia darbui čia yra. Ant sienų tai Lietuvos vaikų arba jaunimo arba ir jau tokių suaugusių dailininkų, rimtų dailininkų kūriniai ir dovanos, kuriuos atvežė jie man, kaip buvo pakviesti ir atvykti čia, pamatyti, kaip atrodo Europos parlamentas, kaip jis veikia. Ir čia viskas šitas irgi yra iš Lietuvos, išskyrus keletą centų iš kitų šalių. Šitas televizoriaus ekranas, kurį čia matote, tai aš čia galiu stebėti komitetų ir plenarinių posėdžių, kai jie taip vykdavo prisėlėjo posėdžius, dabar jau plenariniai vyksta tik tai Strasbūre. Mano kompiuteris, mano bendravimo priemonė su Lietuva, pagrindinės, kai aš dirbu čia, kompiuteriu gerokai daugiau negu telefonu. Ir vėl Briuselio panorama, tik tai dabar jau į kitą pusę. Vaizdas. Ir šitame kabinete aš dirbu jau beveik. Jau 9,5 metų. Gal įdėda yra? Daug man savo pakalbėti. Nu kaip tas ir kas. Pasiruku. Ir kas veža jūs? Kas važiuoja? Liūtas. Nu gerai. Atėjau trumpai iš Euronesto, nes tenai palikau dabar Zakarianas pirmininkauja ir šiek tiek veikiam pagal programą. Viskas gerai.